Jo, einam per linksmesnių dalykų. Guys, mes daug React kontento kūrėm šitam streame. Su Karina mes kalbėjom apie Rasimantą. Ir aš, man atrodo, vienas kalbėjo apie Rasimantą klydžią. Mes žiūrėjom jo TikTokus, žvengėm iš jo absurdų tiesiog. Taip pat sureagavome į Alex Show, kaip jis dabar patapo ar Rusijos propagandistas, ar kas jam daros, aš neįsivaizduoju. Ir dabar mes turim palaimą, nes Demiko padarė apie Rasimantą atskirą nededikuotą video. O jau kai Demiko daro video ir, nu, jie daro tuos video ne taip, kaip pažinai, React contentą pigiausią ir tą tuščiausią tokį. Jie daro sueditintus, gerai researchintus video, kur daug visko sujungia į vieną. Tai jie padarė, jis padarė dedikuotą video Rasimantui, ką mes pažiūrėsim. Ir tada Malinauskas dar padarė apie Alex Show ir Misiūną. Misiūnas kitas, apie kurį šnekėjom, tas Vaitkaus, ten advokatas, teisininkas, nežinau. Bet Alex Show kita vertus, literaliai irgi tik video padarėm. Ir Malinauskas, kuris irgi daro video, kur daug, daugiau laiko skiria, nu, nes vėlgi jie daro tuos gerus video, kur, nu, daugiau darbo įdeda. Tai aš labai norėjau pažiūrėti tuos video iš karto, aš purčiaus net kaip norėjau žiūrėti. Damn! Tai mes būtinai turim pažiūrėti tos video ir pareaktinti. Holy fuck! Nes nėra nieko smagiau kartais, kaip pažiūrėti, kaip duhus duhina žmonės, kurios tu mėgsti. Gerai, pažiūrim. Kai kurie besiveržiantys į Seimą, rūpintis įstatymais ir visų žmonių gyvenimų skubantys kandidatai patys nesugeba netinkamai užpildyti savo kandidato anketų. Vietoj darbovietės raidžių kratiniai nedeklaruoja pajamų to nemokėdami arba tiesiog jas slėpdami. Jo, tai skamba kaip eilinis rinkiminis ciklas. O štai Uspaskicho koalicijos kandidatas vienmandatininkas socialiniuose tinkluose dedasi gyvenimo mokytoju. Jis tikina, kad tikri vyrai moterį turi išduoti bent kartą per mėnesį. Oi, blėt. Žinot, kas yra fascinating. Mes gyvenam internete, gerai. Aš tiek esu susidūręs su red pilleriais, su mano sfera. Apie tai video dariau, man atrodo, prieš 2 metus pirmą kartą, man atrodo, palauk, kada aš dariau apie tai video? Pasižiūrim, kada mano, aš prisimenu išsamų video apie tai dariau, nu, išsamų. Mano sfera? Aš net nepamenu pavadinimus, kaip. Lietuviškai red pilleriai yra apgailėtini, man atrodo, gal čia žiūrėsim. Tačiau, kada buvo šitas? June 3, jo, 23 metų, nu, daugiau jau net prieš metus, pavyzdžiui, darėm. Ir man atrodo, aš čia vat būtent žiūrėjom Whatever podcast, aš paaiškinau, man atrodo, šitą video, nes aš keletą jų dariau. Kas yra ta mano sfera, kas yra red pilleriai, jų maždaug pažiūras, tipo, nu ir ta sulaužyta ir nelogiška, nu, pasulėžia, bet tu gali suvokti, nu, kažkokiu lygiu tos argumentus. Tipo, ne, kaip visos moterys kekšės ir panašiai, ir gali dar, jeigu labai jau būti charitable jų pozicija, žinai, kad jeigu labai jau gilintis, tu gali gal įsivaizduoti gerai, jie gyvena aplinkoj, ten Kalifornijoje, tam tikroj, nu, toj influencerių aplinkoj, kurieliai turbūt labai iškreipta pasaulėžė bus ir į moteris, kai turbūt su paprasta, reguliaria, nu, moterim, casual moterim gyvenime turbūt gal net bendravė nėra, o bendravė tik su tom, žinai, visom influenceriam, kur nori lipti karjeros laiptis ir panašiai, nu, tipo. Bet tu tada jau kai gilinės ir mėginės suprasto, tai trūks realybė kokia yra. Kaip šitos žinutės atrodo reguliariam žmogui, kuris vat įsijungia televizorių, TV3 žinios, ar koks TV3 kanalas? 3 žinios. Anyway, įsijungia žinias ir jam, tu turi čitint ant moters bent kartą. Aš nepamenu, yra Simonto šito argumento, bet ten jų argumentai apie čitinimą, apie santykius, nu, reguliariam žmogui, kuris gyvena reguliarų gyvenimą. Nu, tai yra, ką tu čia kliedi, sen? What the fuck? Tai dabar į mainstreamą klydžia šitos kliedesius atnešė. Tai man tai yra fascinating tiesiog. Kai norime, tai tiesiog pateikia, va, kas vyksta, by the way. Okay. Tik aš iškarpų parodys. Jis tikina, kad tikri vyrai moterį turi išduoti bent kartą per mėnesį ir taip pat bet kartą per mėnesį. Rinti, ar meilė vis dar liepsnoja? Aš klausau. Išduok jas kitai ir jeigu po to jausiasi blogai, jinai yra tavo meilė. Jeigu nieko nejausi, ji nėra tavo meilė. Tik neužmiršk išdavinėti ją kiekvieną mėnesį tam, kad įsitikintum, jog meilė niekur nedingo. Ponios ir ponai, panašu, kad turinio dievai šiandien prabudę pasirinko smurtą. A, nuostabu.
Aš vis dar esu įstikinęs, kad 99% tų video Rasimanto darytų yra tiesiog, nu, rage baitas, troll tiesiog, mėginimas imituoti tuos Andrew Tate'us ir tuos Red Pillerius. Nes man atrodo, net jis turėtų suprasti, ant kiek tai yra absurdiški argumentai. Nu ir man vis laiką atrodė, kaip pusiau parodija yra. Tai aš vis dar nežinau iš tikro, kas jo galvoje darus. Tai iš pradžių šiam trumpam epizodui aš norėjau atsispirti vien tik nuo TV3 žinių reportažo, bet mūsų laimėj prieš porą savaičių išėjo ir visas pagrindinio reportažo subjekto atsakas į minimą segmentą. Taigi turime nuostabę... O aš nežinojau, kad yra atsakas. ...internetinio vėžio, kuris išplito į žiūrimiausių Lietuvos komercinio televizijos kanalo vakaro naujienas. Buvau TV3 žinių pagrindinis herojus, tai pažiūrėkim, pakomentuokim ir pabaigoje... Rasimantas Klydžia yra 55 tūkstančių sekėjų TikTok'e turintis jaunuolis. Taip, aš irgi negalėjau patikėti, kad jis yra 5 metais už mane jaunesnis, kuris savo prekinį ženklą, jeigu jį taip galima vadinti, pradėjo statyti lėkštais motyvais. Jo, ko toliau jį žiūri, to jau atrodo, kai jis trolina tiesiog. Matai, problema ta, kad, nu, jis actually gali būti toks brindėdas, nes, žiūrėk, mes turim Savicką ir Elvyrą, tai žmogaus tupumų nėra ribų iš tikrųjų. Bet jo, aš sakyčiau, kad, nu, Red Pilleriai turi logiškesnius argumentus. Jis kartais taip pasako, kad atrodo, nu, tikrai jis parodijuoja iš dalies netgi Red Pillerius. Tai jų tikrų pozicijų net nežinau, nu, bet galų galia koks skirtumas. Galų galia, jeigu tu apsimetinėji retardu, mes galim tave retardu laikyti. Mums nereikia suprasti, kad tu čia vaidini personažą, žinai, ir neapsikrauti mums tokiais dalykais reikia. Nes aš tą gynybą urodams girdėjau visą gyvenimą. Rajono kunigas, iš tikrųjų tai geras žmogus, jis tiesiog personažą žaidžia, ne, tai šiukšlė yra. Jisai elgės kaip šiukšlė, personažas jo šiukšlė, jis pavyzdį rodo kaip šiukšlė vaikams, jis šiukšlė yra, viskas. Taip, tie visi personažai tokie. Dabar, jeigu tu skiri laiko, kad paaiškintum, iš tikrųjų mano pozicija yra tokia ir tokia, čia yra personažas, that's fine, jie to niekad nepadarė. Jie niekad to nepadarė. Ir kai lieka vat spėliojimas, tada klausimas būtų, ar tu daugiau žalos darai jaunam vaikui ten pavyzdį rodant ar panašiai, bet bent jau mes žinotum, kad, okei, tu čia personažą darai. Bet tie, kurie net nepasako šito, tai jie tiesiog, jie žaidžia personažą, ne, tu tiesiog šiukšlėsi. Sveikas, karalienė, aš balsuosiu už viskas partijas, tai kodėl, nes jis yra vienintelis už tai, kad prezidentas šiandien pelnosi, siktu esi ligonis ir praškai neįgalus ir linkiu tau nusipirkti virvę ir pasikabinti. Lietuvos išdavikė, propagandos skleidėjų, visuomenė šiukšlė. Eik nahui ir mirk. Supratai? Ok. O jeigu turi kažką pasakyti man, nerašyk į čatą kaip eilinis, urodas, diskordas tavęs laukia. Balsu, ateik ir apgingant vieną šitą išsakytą savo argumentą. Aš tave challenge'inu, šiukšlė tu jobnutas. Kiekvieną savaitę ateina ir nuvėmė tokį šūdą. Ir kiekvieną savaitę aš jam tą patį sakau, ir jis palaukė savaitę ir dar. Užsiaugink kiaušus ir ateik balsu padiskutuok. Jobnutas degradė. Išdavykė, šiukšlė. Ok, baigiau. Grįžtam prie Rasimanto. Neleidžiam Vaitkaus troliams manęs užtrigerinti šiandien. Tyvaciniais klipais. Visiškai nesvarbu, kokio gylio dobėj tu dabar esi. Jeigu yra pakankamai stiprus noras išlipti, tu rasi būdą. Jeigu negali skristi, bėg. Jeigu negali bėgti, ei. Jeigu negali eiti, šliaužk. Bet kuriuo ar visais atvejais, svarbiausia, nesustok. Išėjau į mišką pasivaikščioti ir mane sukando odai. Dabar niešti kojas ir taip toliau. Ir pagalvojau. So inspirational, so true. Tiesiog. So true and so inspirational, tiesiog. So true. Jeigu tau 12 metų. Prieš tai man šitos problemos nebuvo. Mano kojas nežėjo, manęs odai nebuvo sukandę. Vertinkim tai. Čia dabar pasiskėpės? Vertinkim tai. Dabar tu žiūrint į šitą video, vertink tai, kad tu nesi sukandžytos odų ir tau nenešti koja. Bus laikų, kai prieisi galą ir galvosi viskas. Pabaiga. Ne. Už posūkio pamatysi, kad dar tik tais pradžia. Prabūdus tu turi du pasirinkimus. Grįžti prie miego ir toliau sapnuoti. Arba atsikelti. Kas nors įdomu, ar čia parodys tos klipus, kai jisai ten vemia parčiose ir panašiai. Ar įdomu, ar Demiko turi tos video? Aš tikiuosi, kad turi, nes jūs man actually siuntėt, kai jis ten iš kažkokių TikTokų tu sukur ten kominis visiškai.
ir siekti savo tikslų. Tarp kurių karts nuo karto pabarstydavo tokių perlų. Trys būdai, kaip tu gali pagerinti savo miegą. Trys dalykai, kurie tau padės labiau pasitikėti savimi. 5 patarimai tau, kad išliktum psichologiškai stipriu. 4 būdai, kaip tu gali gauti laimės chemikalą dopaminą. 3 žingsniai, norint nebebūti beta male simpu. Arba tokių grinuolių. 7. Palak, aš čia jau. Dopaminą. 3 žingsniai, norint nebebūti beta male simpu. Ar čia jis ir šlapias, ar... I don't know. Arba tokių grinuolių. 7 turtingiausi žmonės Lietuvoje. 6 geriausiai apmokamos profesijos. Sveiki, kas jis toks? Jisai varo į Seimą, kandidatuoja su darbo partija, Rasimantas klydžia, bet čia realiai apie jį ir video, tai ir sužinosi, kas jis toks. Tu jau matai, kas jis toks. Ir ką mes su Karina turi mano kanale reakto apie jį, tiesiog jo, čia vat veikėjas. Lietuvoje 5 daugiausiai Instagram. Beta male simpu kaip nebūt deklaravo 1500 eurų turtą. Actually, aš nežiūrėjau net, jis štuką 500 deklaravo turtą. Pala, o kiek aš turėčiau deklaruoti? Ką ten turi deklaruoti? Sudėti vertę, pavyzdžiui, buto, jeigu turi ten vertybinių popierių, jo. Aš nežinau, kaip skaičiuoti tas, tipo, nu, deklaruojamas turtas. Kokia mano suma būtų? Kiek aš turėčiau deklaruoti turtą? Būtai santupos, ai, taip, ir santupos, ai, realiai viskas, ką turi sukaupęs, jo, kiek piniginiai turi, kiek turto turi, tiesiog viską taip, o ble, aš net nežinau tada, tikrai daugiau negu pusantro štukos gerai, tikrai daugiau. Sekėjų turintis žmonės Lietuvoje. 5 mažiausi Lietuvos miestai pagal gyventojų skaičių. 7 Lietuvos vietos su įdomiais pavadinimais. Paskui mutavo į vyrų ir moterų santykių žinovą. Kodėl šiais laikais žmonės taip dažnai skiriasi? Nes visiems atrodo, kad žolė gali būti žalesnė kitoj pusėje. Merginos, neimkite patarimo iš savo vienišų draugių, kaip elgtis santykiuose su vyru. Jos yra vienišos. Jeigu tu nori laimingų, prasmingų ir gerų romantinių santykių, tu turi būti toks, koks norėtum, kad būtų tavo sūnus. Kad ir kokios problemos nutiktų santykiuose, jomis niekada nesidalinkite su savo artimaisiais, draugais ir šeima. Jeigu moteris klausia, ką... Tai čia jo transformacija buvo, jo, jis tiesiog visą laiką norėjo tapti viral šitokių, man atrodo, ir jis tiesiog farmino. Ir tada jis pasiėmė redpillerių tą kontentą ir mėgino farminti, tipo, yeah. Teiksim. Ji į tave rimtai nežiūri. O dabar panašu, kad yra Uspaskicho partijos kandidatas į Seimą. Rasimantas klydžia. Kartu mes stiprūs, kartu mes pirmi. Su taikos koalicija, Viktoru ir manimi, ateitis atrodo šviesi. Sėkmės rinkimas. Ačiū. Uspaskichas jį pristato ir matosi, kad Uspaskichas neturi žalio supratimo, kas jis toks. Tiesa, savo politinės simpatijas jis yra išsakęs ir kiek anksčiau. Aš pasirenku balsuoti už Igną Vėgėlę. Stipriausias ir adekvačiausias naujas kandidatas yra Ignas Vėgėlė. Tai aišku. Uspaskichui aš jau pakankamai dėmesio skyriau savo paskutinėme epizode apie Arūno Valinsko auksinius vagonus, todėl čia antrą... Iš esmės, tipo jo, mes nežinom jo, aš vėlgi grįžtam biškai prie tos temos. Gal jisai žaidžia personažą forever. Esmė, kad at this point nesvarbu. Nesvarbu, kokie jo iš tikro tikrėjus yra įstikinimai. Tu tiesiog parodė visiems, kad tu esi klaunas. Ir nieks tave turėtų rimtai nieko nežiūrėti. Ir jis nieko neturės pagarbos iš nieko, kas turi bent biškai smegenų lastelių ar kažko. Ir that's it, pretty much, tiesiog, yeah. Į Seimą gali būti belenkas, net ir beprotis, nėra atrankos, nope. Ten yra reikalavimo, kad tu ten turi, man atrodo, partiją priklausyti, jeigu tu niekam nepriklausai, ten turi labai daug parašų tipo surinkti, ar kažkaip, aš nežinau, tiksliai. Bet realiai ne, nėra tokių ten ypatingų atrankų ar panašiai, ir jo, nu, pas mus bepročių yra daug kandidatų, ypač vien mandatėse. What, ten, kas ten darosi, aš nežinau, anyway. Kartą nesiplėsiu, tik priminsiu, kad taikos koalicijoje yra apstu Kremliui naudingų idiotų, tokių kaip Seras Sirijus, Vadas Vodka, Führerio FIFA ir kiti. Taip, šis video yra ne apie tai, bet tik noriu pabrėžti, su kokia šutve potencialių kolaborantų ir perspektyvių gvazdiknešių gerbiamas klydžia nusprendė sumesti skudurus. Ir jo paties cituojamai žodžiais: sakoma, kad tampi tuom, kuom save supi. Iš kitos pusės, Rasimantas jau 20-aisiais reiškė pagarbą Valodijai. Tai gal ši partnerystė buvo parašyta žvaigždėse? Tai kaip ir prieš kiekvienus rinkimus, savivaldybių, prezidento, europarlamento, Seimo, visiškai nesvarbu, žurnalistai analizuoja kandidatų užpildytas VRK anketas ir pagal pateiktus duomenis savo įžvalgomis informuoja visuomenę. Konkrečiai šis TV3 žinių reportažas vadinosi Kandidatai keistuoliai. TV3 žinios apie keisčiausius kandidatus į Seimą. Save vadina gyvenimo mokytoju, aiškina, kaip tikrinti, ar meilė dar liepsnoja. Vyras tavęs neišduoda, jeigu permega su kita moterimi. Ir tai
taip jau išėjo, kad būtent rasi man tą... Beje, prisimenat, kai aš gal 2 savaitės, nežinau, kiek laiko aš dėjau ant title streamo Andrew Tate... Nu, aš mėginau išprovokuoti Andrew Tate fanus, kai jie prisijungtų tipo į pokalbį, kad ten Andrew Tate fanai yra ten bukapročiai, ar ten panašiai, man atrodo, tokius visokius title dėjau. Ir buvo keletas žmonių, kurie čiatą ateidavo užsitrigerinę, bet nieks į Discordą taip ir neprisijungė. Blet, Andrew Tate... Jau jis yra, nu, bet kam su dviejom smegenų ląstelėm, ar bet kam kas sėkmingas, aiškus kaip klounas. Bet va, tiesiog va, šitas žinutės va, pagauna jaunų pacanų, I guess, nu, protus, ten 16-mečių, 15-mečių, nes jis turėjo daug fanų, Lietuvoje daug fanų buvo, ir biškai vyresnių, jo, kokios spalvos tavo Bugatis, jo. Bet jau jo grinai, nu, vaikus, tai yra... Challenge vaikus, taip, vaikus tai sudomina, nieka kita, tik vaikus, va, todėl neveltus tik tokį išgarsėjo tas Rasimantas ir Andrew Tate. Targinai vaikams, kuriems visokia propaganda ir panašiai veikia, tai aišku tokie vat veikėjai vat, ir išpopuliarėja. Ir tu paskui kapstik ir paaiškink jiems kažką. Tipo, bet jo, sėkmės tevams, bet tipo, jie turi atlikti daug geresnį darbą, kad jie būtų atsparus, o tokiems pašlemiekams ir panašiai, nes čia... Koks yra tragiškas, kaip čia, kokia tragiška įtaka vaikams iš tikrųjų, damn. Tas tapo centrinė reportažo figūra. Kodėl TV3 pasirinko parodyti būtent šitą turinį, o ne tarkim ten, kur kalbu rimtai? Šitoje vietoje aš iš karto noriu nugesinti tuos 3 bankartus, kurie dabar blaškosi mano komentarų sekcijoje ir prekybos centre nuo mamos pasimetę mažamečiai, pasakydamas, kad visi tokie veikėjai ir jų sekėjai gali sau į subinę susikišti tą pigų išėjimo iš kalėjimo kortelės triuką. Aš čia nerimtai. Ten, kur kalbu rimtai. Kalbu akivaizdžiai rimtai. Visose beveik 300 TikTokų sukurtų iki šio TV3 žinių reportažo Rasimanto paskyroje, kuriuos man aišku teko didelė negarbė peržiūrėti, yra tas pats nuoseklus ir testinis, kad ir personažas, atstovaujantis tam tikras pažiūras ir vertybės ir reiškintis nuomonę ir poziciją tam tikrais klausimais. Už objektyvo tu gali būti kas tik nori, nors pats popiežius man nerūpi, bet čia mes, tai yra aš ir šiuo atveju žurnalistai, vertinam tą informaciją, kurią tu įamžinai kaip savo platformą. Tai yra tribūna, iš kurios tu komunikuoji savo sekėjams. Paprastai tariant, šūdas nesmirdės mažiau, jeigu vidury kambario pašiksi ironiškai. Jo labiau, jeigu pašiksi 300 kartų. Kur kalbu apie tradicinės vertybės, apie... Realiai daug vaizdingiau Demiko pasakė tą argumentą, kas kau nesvarbu, ar tu vaidini ar ne. Jo, efektas aiškus. Ironiškai. Gal kas turi čiatį linką partijų Excel, toj numesiu. karalius.gg/politika. Aš numesiu ir vat galim pasidalinti abiejose čiatuose. Šiandien kaip tik atnaujinom atsakymus tų politikų. Dabar ir sąrašai biškų, ką labiau, kaip čia pilni yra, kiek politikų atsakė ir viską. Tai jau gerai, žiūrim atgal. Jo labiau, jeigu pašiksi 300 kartų. Kur kalbu apie tradicinės vertybės, apie neįpareigojančių santykių žalą, apie pagarbą moterims. Jo, tavo trys, kokio velnio? Parodykit, ką Rasimantas turi pasakyti apie tradicinės vertybės. Tai nėra blogai, jeigu vyras nori, jog tu jam darytum masažą, gamintum valgyti, be jo klausytum ir nesiginčytum. Teisingai, nėra nieko labiau tradiciško nei paklusni, nesikalbinėjanti ir prie viryklės prirakinta boba. Jeigu dar nezys... Visiškai pritariu, baidau, visiškai pritariu. Tai aišku, aišku. Aš tikiuosi, mes daisim iki to Rasimanto pasakymo dar apie migrantus. Tikiuosi, čia bus tas, turėtų būti. Bet jo, visiškai pritariu, based. Visiškai pritariu, Rasimantai, true. Moteris turi paklusni ir taip, daryti valgyti ir nesiginčyti. So true. Jis tu neinkštų ir nereiktų iš vis gerai būtų, ne? So true, tradicinė šeima. Aš neironiškai, beje. Jis labai gerai, nu, apibūdina, jis paso nesupranta, bet tipo, apibūdina tradicinės vertybės. Apie tai kalba visi tradicinių vertybių pasiekėjai, šeimų maršo dalyviai. Jie būtent apie tai kalba tik biškai kitais žodžiais. Jie biškai kitais žodžiais ir Rasimantas tiesiogiai daug labiau pasako jų poziciją. Bet taip, tai yra ta pasaulėžiūra. Jie taip ir galvoja. Moteris nėra lygų žmogus su vyru arba lygiai teisės partneris. Ne, ne. Tu gimdyk vaikus, augink vaikus, vaikus ir nesiginčyk ir viskas. Jo, čia yra tradicinė šeima ir jie taip ir mato ir jų tokia pasulėžia, tiesiog Rasimantas labai, kaip, nu, aštresnis žodžiais gal, bet jis labai gerai būtent tą ir apibūdina, taip. Dabar tie argumentai gali atrodyti patrauklus ir daugam iš tikrųjų atrodo patrauklus.
Ir ta nauja mokykla labiau, kuri žiūri, kad, okay, vis dėlto žmonės turėtų būti lygus ir moterys, ir vyrai, su lygiom galimybėm. Ir tos vat, rolės primetamos, kad vat, moteris turi gimdyti vaiką, vaiką ir turi auginti ir tada valgį daryti. Čia yra visuomenės primestos daugmaž, jinai gali ir karjeros siekti, nes tai yra savas žmogus. Šitoje neturi, nes čia jau jiems yra ta leftistinė ideologija ar dar kažkas. Bet jo... Ta pasakius, kita vertus, nereikia visiškai ir radikaliai tapti leftistiškai pusiai, nes kai kurios moteris nori būti žmonos ir vaikus gimdyti ir auginti, ir su to nėra nieko blogai. Čia problema yra, kai viena ar kita pusė demonizuoja žmonių pasirinkimus, arba sako, kad jie net neturėtų turėti pasirinkimo, arba primeta kitiem žmonėm, kaip jiem atrodo, jie turėtų gyventi. Čia yra problema. Ne tai, kad specifiškai jis nori, kad, pavyzdžiui, jo žmona būtų paklusni ar ten tradwife, žinai. Čia whatever, tu nori, ką nori, tu gali pasirinkti. Ir jeigu tavo žmona tą norės, fine, good luck. Čia ne tame problema yra. Tai problema yra, kai tu nematai kitų žmonių kaip lygiaverčių žmonių, arba jiem primetinėjai savo taisyklės ar dar kažką. Čia vat, kur atsiranda problema. Kai tu žiūri į kitus žmonės kaip tiesiog ne kaip į žmonės. Kaip ne į lygiaverčių žmonės, jie. Čia zyzia ir rėkia. O ką įprastai daro tikras tradicinis vyras, jeigu jo boba visgi, nežinau, išeina iš rikiuotės? Jeigu tavo mergina pikta, jūs pykstatės, ginčiatės. Prisikablijo. Nesiginčyk su ją ir neuždaryk jos į mažą kambariuką ir nemušk, kaip įprastai darai. Aš net nenoriu pagalvoti, kodėl šitas 27-erių vyriškis, pamokslaujantis apie moterų paklusnumą, trinasi prie gimnazijos. O ko tikras Kiek Rasimantas gyvenime moterų turėjęs, kaip galvojat? Blet. Mes dar tik 7 minutės pažiūrim. Aš taip tikiuosi, čia bus geriausi perliukai, kur Rasimantas ten apie ką jis kalba? Apie body countą kalba. Čia pagrindinis Redpillerio argumentas. Kur aš nežinau. Arba jis su kažkam nepilnametėm ten visokiam duodas, kur visiškai nieko nesupranta, arba jis fucking virginas pats yra. Aš nežinau. Aš nežinau nieko jo asmenį gyvenimą, bet kokia moteris gali su tokiu, pavyzdžiui, bendrauti. Aš nežinau. Bendrai, I guess, visokių yra, visokių reikia, aš nežinau. Bet čia man neįtikėtina yra. Bet, no shot, kad toksai čuvakas turėjo, aš nežinau. Tradicinis vyras turėtų ieškoti moterį. Kas jam turėtų rūpėti? Vyrui nerūpi, kiek moteris uždirba ar kokia jos profesija. Vėliau reportaže matysime, kad pasak Rasimanto VRK anketos, jis pats neuždirba nieko. Tai jam yra bepigu numoti ranką į savo potencialios sugyventinės pajamas. Nors jeigu reikėtų lažinti, sakyčiau, kad tokio trapaus ego individas niekaip nesusigyventų su savimi, jeigu jo mergina uždirbtų daugiau už jį. Kas vėlgi, pasak Rasimanto VRK anketos, yra labai nesudėtinga padaryti. Vyrui rūpi moters praeitis. Bet Rasimantai, tu pats mus mokėjai, kad nereikia gyventi praeitimi. Kartais galvojimas apie nemalonę praeitį tampa gyvenimu nemalonėje praeityje. Gal tiesiog 10 minučių pamedituok ir tau nebereikės kompleksuoti dėl moters praeities? Kaip bent 10 minučių meditacijai, tai padės tau neklaidžiai po liūdną praeitį. Kas dar rūpi tikram tradiciniam vyrui? Jos pala. Rasimantas klydžia. Privalomas registruoti turtas, 500 eurų. Piniginės lėšos 300 eurų. What the fuck, na? Rasimantai. Rasimantai. Kauno Vyturio gimnazija, vidurinis išlaimas 2015, nuo 16-19, Mykolo Piragai vadybininkas. What the fuck is Mykolo Piragai? Ar jau čia tėvo kepiklėlė? Savanoriauja tušti narvai, va. Ok. Kiek metų? 97-97? Čia gaunas? Greitai sudėjau, whatever, 27. Esmė, kad žinai, gerai, 27 metų, man atrodo, didžioji dauguma žmonių turi tikrai daugiau turto ir pajamų, apskritai, tiesiog jau biškai pasitvarkė. Šeiminė padėtis nepisės, okay. Bet čia tiesiog apgilėtina. Ypač, kai save patikinėji, kaip alfa visišką senį vartau milijonus, nes aš alfa, blėt. Ir jo, nežinau. Žmonės, žinai, be pinigų patarinėja apie pinigų, žmonės be turto patarinėja apie turtą, žmonės, nežinau, be nevedę, be panų, be santykių, tipo, patarinėja apie santykius.
what the fuck, tipo, gal ir galima, aišku, nu, čia nėra taip, kad gatekeepinimas toks turėtų atsirasti, kad, tipo, tu neturi draugės, reiškia, negali, tipo, nieko, nu, patart ar panašiai, galų gali argumentai turi pats už savęs turėti, bet seniai. Čia jau reiktų, actually, su juo pakalbėti ir paklausti iš tikrųjų apie jo santykius ir ten kokius ilgiausius santykius yra turėjęs, ar iš vis kaip masto, ar kaip ten, nežinau, konfliktus, aš nežinau, iš vis kažką. Man atrodo, čia, vapščiai, jis nieko, apie nieką nežino, bet vėlgi, gal jis personažą žaidė, gal rimtam pokalbį. Jis atskleisų savo intelektą. Todėl, Rasimantą, aš čia ir kviečiau ir Fredzose mielai pašnekėčiau, bet kada, Discordas laukia, vakarai streaminu, galim suderinti laiką, prisijungę, du mygtukus paspausti ir mes pašnekėsim apie gyvenimą, apie pažiūras, pasiaiškinsim, ar iš tikrųjų yra ten kažkas rimto, ar visos to žiniasklaidos projekti video iš tikrųjų yra teisybė ir tiesiog menka protis. Okay. Moteriškumas. Pagal sausą vadovėlinę sąvoką, moteriškumas tai etinė kategorija reiškianti moteriai būdingų savybių derinį arba atributų elgesio ir vaidmenų rinkinys siejamas su moterimis. Kokios tos savybės arba kokie tie atributai, koks elgesys ir kas per vaidmenys labai subjektyvu. Jolab, kad visi šie parametrai kinta per laikotarpius, kultūras, tą pačią biologiją ir kitus veiksnius. Todėl pasakyti, kad vyrui rūpi moters moteriškumas yra nepasakyti nieko. Viskas priklausys. Ja, plius kas tas moteriškumas. Jis nuo to, kaip tas individualus vyras apsibrėžė šią sąvoką. Ir nepamirškim, kad vyro ir moterų santykiai yra dvipusio eismo gatvė, okei? Okay? Jeigu aš būčiau pana, tai man kažkoks plinkantis pieninių ūsų liurbis su gelbėjimus ratu ir katedros kifozė tikrai neišauktų jokių asociacijų su vyriškumu. Klausys, kuroli! Koks peliuktas sekantis, Jesus Christ. Katedros kifozė tikrai neišauktų jokių asociacijų su vyriškumu. Klausys, kuroli! Negalima čia gulėti skolintą tik toką! Taip, žinau, mes šiame kanale niekada nenusiritame iki išvaizdos įžeidimų ir paties Rasimanto žodžiais. Nesigalinėk su ugnimi, naudodamas ugnį. Bet kartais geriausias priešnodis prieš toksišką vyriškumą yra toksiškas vyriškumas. Ir ištikimybė. Oho, nu tik pažiūrėkit, kam parūpo. Beis, let's go, viskas, ko trūksta akademiko pradėtų grasinti su savo draugais gangsteriais Rasimantui. Toksiškas vyriškumas. Let's go. Mano rajonas, kietesnis už tavo rajoną, seniai, supisim tave, sutiksiu vieną gatvį užmušiu. Prisimenu šitą? Ir tik draugai pasakojo apie šitą lengvai ir saldžiai, legendinį, lietuvišką, lengvai ir saldžiai. Prisimenu šitą? Šitą gezų susitikimą su apsaugos darbuotojais, su tokia kiepka ir sutiksiu vieną gatvį užmušiu. Tada vakaras už... Sutiksiu vieną gatvį užmušiu. Fumu visada vakaras už... Let, I love this fucking movie. Ikoniška scena, ikoniška. Aš sutiksiu vieną gatvį užmušiu. God damn it. Kimybė. Jei išduodi merginą, kuri nemoka gaminti, su mergina, kuri moka gaminti, tai nėra išdavystė, tai išlikimas. Elkis santykiuose kaip per matematikos testą, kai pasidaro sunku, pradėk sukčiauti. Tu žinai, kad ji tave myli, kai tu išduodi ją. Ir ji tiesiog atsiprašo, kad turėjai mes tokių kardinalių veiksmų, jog pagerintum savo savijautą. Vyras savęs neišduoda, jeigu permega su kita moterimi. Sužinosi, ar ji tau skirti. Based and true. Viškai pritariu, Rasimantai. Prisijung, pašnekėsim apie tai. Viškai pritariu. Tu viškai teisus. Tu iš tikro nusimanai, kaip reikia surasti gerą ir paklusnę moterį. Pritariu. Prisijung, pašnekam kada nors daugiau apie moteris ir jų paklusnumą ir čytinimą. Taip, so true, so true. Words to live by, kaip sakoma. Kita tik tada, kai išbandysi save su kita. Išduok ją su kita. Išduok ją su kita ir jeigu po to jausiasi blogai, jinai yra tavo meilė. Jeigu nieko nejausi, ji nėra tavo meilė. Tik neužmiršk išdavinėti ją kiekvieną mėnesį tam, kad įsitikintum, jog meilė... Jo, kiekvieną mėnesį, žinai, o, susimokėjau sąsas 20 dieną, laikas čytint ant draugės. Niekur nedingo. Ir čia natūraliai kyla klausimas, iš kur tokia gili pagieža moterims? Laimiai toli dairytis atsakymo nereikia. Tu jai neši gėlės ir šokoladą, kitas jai neša servetėlę, kad nusivalytų marmaladą. Tu davė jai komplimentą, o kitas jai įstatė elementą. Elementą. Va tokie va tautos šviesuliai rikiuojasi į Seimą. Kol tu draugauji per atstumą, kažkas kitas tikrina jos nugaros lankstumą. Jeigu ji tave... Rimavo čia, taip. Ble, jis čia tikrai trolino. By the way, no, jis čia tikrai trolino. Čia tie visi, čia klėlį trol. Nieks nėra toks stupas. Jis klėlį trolino.
Masažuoja, tai smegenyse apie kitą zuikį fantazuoja. Vargšą Rasimantą tiesiog kažkas kadaise labai smarkiai skaudino ir dabar jis praleidžia nemažą dalį savo laisvo laiko ventiliuodamas tik tokią, kad geriausios moterys tai paklusnios tarnaitės. Nors jeigu atvirai, kai kurie jo pasisakymai man kelia labai didelių abejonių, ar jis apskritai yra kada nors turėjęs santykių su priešingos lyties atstovė. Ji vis dar mane mylės, kai ves tavo vaikus į darželį. Sekso metu jį užsimerkė, nes įsivaizduoja mane. Su tavim jį lovoj visko nedaro, bet darė su manim, nes tik tada jį jautėsi tikra moterim. Ji niekada manęs neužmirš. Kiekvienam gyvenimo aspekte jį lygins tave su manim. Ir supras, kad aš geresnis visur, kur tik tu gali būti. Bendražygiai Akimovai, kokie krinžo radiacijos rodikliai? 3.6 rankas. 3.6. Nėra puiku, nėra baisu. Manau, kad turim sveikatos dar vienam klipui. Man nereikėjo patirties, kad būčiau profesionalas povai. My God. Tas pats klipas apie įprastą moterų mušimą. Nesiginčyk su ja ir neuždaryk jos į mažą kambariuką ir nemušk, kaip įprastai darai. Tiesiog paklausk jos. Mažytė, gal tau mėnesinė? Pasakyk, kad niekada neturėjai panos, nesakydamas, kad niekada neturėjai panos. Antraip, visus šitos dalykus tu vis... Aš nežinau, kur šitas eis. Aš net nesivizdavau. Taip. Tiesiog Aš nesivizduoju, link kurios pusės šitas galėjo pasukti. Šito nesitikėjau daug. Klausk jos. Mažytė, gal tau mėnesinė? Pasakyk, kad niekada ne... Sautru. Panai išsipisinėja, susiežinus. Nežino, ko nori. Alkana yra. Gal jį mėnesinės paklausk? Vietoj to, kad trenktumė į veidą ar kitaip auklėtum. Turėjai panos, nesakydamas, kad niekada nustabu, neturėjai panos. Nustabu. Visus šitos dalykus tu visada puikiai žinai. Tau nieko nereikia klausti. Mes paprasti. Nežinau, daktarėlė, skamba, kad būtum nepaprastai šūdinas vaikinas. Gerai, dar kažką tradicinio prašyčiau. Visų pirma, tai pagarba merginai, kad nebijo išreikšti savo politinių pažiūrų ir tuo labiau, kad yra pasirinkusi teisingą bei adekvačią pusę. Jo, niekas taip nešaukia adekvatumas, kaip visam gyvenimui savo kaktą paversti skelbimų lentą 78-erių geriatriniam pacientui, kuris apie tavo egzistavimą nė nenutokia. O mano pasiūlymas būtų toks, jeigu mes merginų... Blokavimas yra tikros informacijos cenzūravimas, tai yra... Ir yra propaganda. Čia tas šivakas, kur aš užbanu prieš tai, jis su naujo akauntu rašo? Nežinau, bet gaus baną. Nes nemoka parašyti žodžio cenzūravimas. Jis parašė cenzūravimas. Tai tiesiog... Ginoms tatruotumėme ant kaktos pagaliukus su kiek vyrų, jos yra permėgojusios. Oh! Permėgas... O štai ir body count argumentai! Right on cue. Tai aišku. Egzistavimą nė nenutokia. O mano pasiūlymas būtų toks. Jeigu mes merginoms tatruotumėme ant kaktos pagaliukus su kiek vyrų... Antras įmanto būtų nulis. Jos yra permėgojusios. Permėga su vyru, pagaliukas ištatruotas. Su kitu, pagaliukas. Galvoju, kad tai galėtų švari. Padėti spręsti šių laikų degradacinės problemas. Vėlgi, čia kaip ir su to uždarbiu. Be pigu jam siūlyti tokį sprendimą, kai jo paties kakta po analogiškom sąlygom liktų švaru švartėlį. Gyvename tokiais laikais, kai merginos paklausius, ką ji norėtų veikti ateityje, jie jaučia gėdą atsakyti, jog norėtų būti geriausia mama. Literaliai neegzistuojanti problema. Ai, by the way, aš nesutiksiu su šito. Su Demiko. Actually yra problema. Biškiuka. Mini problema. Mini. Gal dabar jau ir nebe, bet iš tikrųjų yra biškai. Realiai dabar tam tikrose ratose, jeigu tu pasakai, kad, nu, jaunesnė gal biškai esi ar panašiai, jeigu tu pasakai, kad aš nenoriu, pavyzdžiui, vaikų turėti ir šeimą turėti, į tave biškai žiūri biškinė taip, ką tu čia, tipo, nefeministė maždaug, ką tu čia karjeros nenori siekti, ką tu čia patriarchijai nori priklausyti ir tarnauti vyru, nu, tai yra biškiuka stigma tam tikrose ratose, by the way. Mes apie tai su draugė biškai šnekėjom, kad, nu, kad vat, iš to noro tiesiog, nu, sukurta lygybė ir viską biškai kai kurios grupės, nu, peržengia į tą, kad, pala, mes norim, kad moteris turėtų teisę rinktis, kom jos nori būti. Kai kurios action nori tiesiog turėti šeimą ir būti mamos. Nu, and that's fine, tai turi būti fine. Bet vat biškai per toli kartais nueina ir irgi ten pradeda biškai kreivai žiūrėti, kad ką tu čia ten, blėt, tokia, nu, jo. Biškai yra, tam ikrose ratuose aš esu matęs girdės, biškai, jo, būna tiesiog, bet čia, jo, nemanau, kad didelė ta problema, kaip bebūtų, bet, jo. Viskas yra fine, jeigu tu nori būti mama ir augint šeimą ir tiesiog, kad ir būti tiesiog namus prižiūrėti, that's fine, jeigu taip nori.
rasi partnerį, kuris irgi to norės. Sėkmės jums. Viskas to yra gerai. Svarbu, niekas niekam neaiškinkit, kaip turi gyventi ir ko turi norėti. Tame problema yra. Duotuoju momentu, tai yra 2024-aisiais, moterys turi daugiausiai teisių ir galimybių per visą žmonijos istoriją. Greitas didelis disclaimeris, situacija toli gražu tikrai nėra tobula, bet sutikime istoriškai aukščiausiame taške. Kurios nori ir gali darosi vaikus, kurios nori karjerą, trečios abu, kitos gali nieko neveikti. Galimybės dabar yra tikrai geros. Mes galim kalbėti apie karjerizmų kultūrą, stumdymosi kultūrą, žiurkių lenktynes, meritokratijos spąstus ir kitus reiškinius, kurie priveda prie savęs išpildymo bedugnių, bet jie paliečia mus visus, nepriklausomai nuo lyties. Norėčiau sakyti, atsukime vos kelias dešimtis metų atgal ir būti mama bus bene vienintelė moters ateities perspektyva, bet tiesą pasakius, net ir dabar, kai kuriuose pasaulio šalyse, būtent tokia yra moterų realybė. Jeigu atsidūrėte situacijoje, kuomet jaučiate gėdą išsakyti savo ambicijas, kad ir kokios jos bebūtų, tai kalti yra ne laikai, o jūsų aplinka, kurioje greičiausiai puliuoja va tokie lombardiniai Vitai Korleone, kurie tik nori jus prirakinti prie viryklės. Geriausia mama, kuri rūpinasi namais. Prašau, viryklė. Tai yra graudu. Graudus laikai. Iš dalies negaliu nesutikti. 55 tūkstančiai sekėjų pas šitą mėmę? Hebra, mums reikia kažkaip kelt standartą. Kur kalbu apie tradicinės vertybės, apie neįpareigų. Čia šitas mumas. Mums reikia kažkaip kelt standartą. Šitas mumas. Iš Eurotripo? The roof is on fire. Jo, šitas. Koks geras filmas. Kur šitas? Cooper, the hat is on fire. We don't need no one. Šitas. Raskai, du skirtumus. Kalbu apie... Tamėme. Palak, kur tas? Mums reikia kažkaip... Šitas ir... Cooper, the hat. The hat is on fire. We don't need no water, let the mother... I'm not kidding. I love it. Kelt standartą. Kur kalbu apie tradicinės vertybės, apie neįpareigojančių santykių žalą, apie pagarbą moterims. Kaip jau sakiau, aš peržiūrėjau visus beveik 300 vaizdo įrašų Rasimanto TikToko paskyroje ir aš galiu patikinti, kad joje nėra lygiai nei vieno apie neįpareigojančių santykių žalą. Ką jau kalbėt apie pagarbą moterims. Patys ką tik matėt, kad jis labai norėtų neįpareigojančių santykių, bet vien pusių. Tai yra, kad jis galėtų valkataut, kol jo išrinktoji išveičia indukcinę. Vynas kaip moteris, kad žinotum, kuris yra geras, reikia išdegustuoti daug rūšių. Žinot, kas mane labiausiai bėsina šitame vaizdo įraše ir aš negaliu būti vienintelis. Posakį apie vyną visada remiasi vyno kaip gėrimo savybėmis. Pavyzdžiui, meilė kaip vynas, su amžiumi tik gerėja. Arba vyras kaip vynas, per ilgai brandintas, sugenda. Pagaunat? Kad sužinotum, kuris yra geras, reikia išdegustuoti daug rūšių. Tinka viskam nuo fucking razinų iki padangų. Bet aš suprantu, kad per daug reikalauju žmogaus, kuriam elementai ir alimentai yra tas pats. Šitaip savo vertybės TikTok paskyroje demonstruoja pusė 100 000 sekėjų internete turintis kandidatas. Seimą. Žinote, aš, bet šito reportažo akivaizdu, kad buvo bandoma pakenkti ir komandai, dėl ko labiausiai ir pergyvenu. Buvo bandoma pakenkti komandai. Uspaskichas yra teistas, korumpuotas, prorusiškas šūdo gabalas. Tu galvoji, jo įvaizdžiui pakenks kažkoks narglys iš TikToko? Tu iš tiesų neįsivaizduoji, kur savo galvą kiši. Kalbant apie totalų nesiorientavimą realybėje, Rasimantas savo VRK anketoje nurodė, kad lyg šiol savanoriauja viešojoje įstaigoje tušti narvai. Melas? Mano nuomonė yra absoliučiai nuostabu. Tai liudija ir kelios nuotraukos iš jo Facebook'o paskyros ir šitas TikToko. Ar Kalių tarmų draudimas pagaliau po 9 metų kovos organizacija tušti narvai jau nuo 2014 metų kovoja su kailių fermomis ir dabar pasiekė tiesėje ir Seimo nariai balsuos už arba prieš kailių fermų draudimą ir aš tikiuosi, kad Seimo nariai balsuos už. Tai ne tik, kad trečiasis tavo koalicijos sąrašo numeris lemiamame įstatymo projekto balsavime pasisakė prieš šią iniciatyvą, taikos koalicija apskritai yra viena iš tų partijų, kuri neturi jokių programos punktų orientuotų į gyvūnų gerovę. Kaip apgailėtinai tu turi išversti savo skūrą, kad pamintum tokią fundamentalią vertybę vien tam, kad pabūtum Viktoro Klapčiuku? Fui! Vaizdų, kuriuose kandidatas dedasi santykių ekspertu ir skelbia savo gyvenimo pamokslus vyrams apstu. Jeigu daliniesi savo mintimis, ar tai jos būtų nuoširdžios, ar tai jos būtų satyrinės, tai jau pagal TV3. Galėčiau visus užtrigrinti dabar čiate.
Norit užtrigerinti jums visus šetą. Labiau negu Rasimantas. Kaip. Šauk seniukai rašo. Man pohui gyvūnai. Aš nenoriu, kad jie kankintus, aš nenoriu, kad jie ten jo farmintų. Man pohui gyvūnai. Man pohui, kad viščiukus augina tragiškom sąlygom, nes aš juos valgau. Man pohui. Tiesiog, turėtumėm biškį atsižvelgti, bet I don't care. I just don't care. Nėra to. Man patinka katinas, jį paglosit patinka. Aš nenoriu, kad jos kankintų, nes čia tiesiog amoralu. Bet jeigu reiktų vaiką gelbėt, ar 100 kačių pasmaugt, aš savo rankom pasmaučiau 100 kačių, kad vaiką išgelbėt kokį. I don't care. I just don't care. Tris, tu dėdiesi kažkokiu tai ekspertu. Tavo visas amplua ar personažas. Čia visas tas veganizmo ir panašiai tas debatas. Čia, kada nors gal ten buvo žmonių, kur turėjom eiti šnekėti, diskutuoti, bet taip ir neprisijungė apie tą veganizmą ir panašiai tiesiog. Tu šunis suvalgai, jo, aš petus valgau, taip, so true. Bet jau, jo, tipo, tas, mano ta empatija yra intelektualizuojama, tipo. Tai aš puikiai suprantu ir kaip mes turėtumėm žiūrėti ir viską. Bet tas, nu, ta kitoj, jo, tiesiog, žmogus yra aukščiau ir, nu, toj visoj grandiniai. Ir mes iš savo geros valios, ką aš ir sakau, mes neturėtumėm ten skriaus gyvūnų, ar jų labai ten kankint specialiai, bet gaila, bet kai kurie yra maistas ir sėkmės. Nes techniškai racionali pozicija būtų nevalgyti iš vis gyvūnų, techniškai. Viskas valgo mėsą, techniškai yra hipokritai, kuriam techniškai gyvūnai netiek ir rūpi. Jiem patinka specifiniai gyvūnai arba pradeda atsirinkinėti, bet techniškai tada visi, kas nesam veganai ir ten, ar vegetarai, kaip ten skaitosi, ir valgom tipo mėsas ir panašiai, visi techniškai yra hipokritai tuo klausimu. Nes vienintelis techniškai atsakymas turėtų būti, jo mes turėtume mėsos nevalgyti tada gyvūnų. Nes jie visi yra auginami tragiškom sąlygom. Tas argumentas, beje, nėra pirmas argumentas, kaip čia, nėra vienintelis argumentas. Kiek žmogus toleruoja kančios apskritai, ne tik gyvūnų kančios, tam, kad galėtų išlaikyti savo gyvenimą, savo patogumus, savo gyvenimo kokybę, tokią, kokį gyvena, yra fascinating tema. Aš nežinau, ką aš cituoju, bet ar buvo tokia knyga, ar filmas ten, kai aš perpasakosiu plotą ir jeigu jūs žino tą knygą, jūs man pasakykit, prašau pavadinimą, nes aš nežinau, ką aš cituoju. Ten maždaug paremta motyvais apie tobulą utopiją. Tobulas miestas, utopija. Ir tada ten ar pasikviečia žmonės ir parodo, nu, ar tik tam tikri žmonės atranda teisybę. Centre tos utopijos, ten požemė ir kažkur, yra kankinamas ar vaikas ar kažkas. Ir tas kankinimas sukuria tą utopiją realiai, ten kažkokiu principu. Čia yra kaip tokia kaip metafora, tarkim, kad realiai mūsų kasdienybė, gyvenimas, patogumai, maistas, telefonai yra pastatyta ant neįtikėtinos kančios žmonių, ne tik gyvūnų, ir gyvūnų, bet žmonių net. Ir mes Snautrin, aš nežinau koks čia ar film, bet tas ta pati idėja ir motyvas, man atrodo, daug kur bus, nu, bet jo, čia yra įdomi tema. Ir būtų įdomu, kad nors paeksplorinti tą temą. Bet jo, ir mes visi iki kažkokio lygio užsimerkiam šitai kančiai, tam, kad turėtumėm telefoną su geresnė baterija, kur vaikai juodi, nuo purvo juodi, rankom renka ten mineralus, kuriuos pusvelčiai atiduoda. Tai yra neįtikėtina kančia. Tam, kad vakaruose žmonės telefonus, pavyzdžiui, turėtų. Lygiai taip pat viščiukai. Mes tragiškai su jais elgiamės. Tragiškai elgiamės. Tam, kad bet kada nuėjusi parduotuvė, mes turėtumėm 5 pasirinkimus vištienos sparnelių, blauzdelių ir visko. Mes juos brydinam, auginam tam, kad jie mirtų ir ten. Tai yra visa mūsų civilizuota egzistencija, nu gal ne visa, bet nu, tas visas pastatytas ant neįtikėtinos kančios ir gyvūnų, ir kai kurių žmonių. Tai kai kažkas moralizuot pradeda apie gyvūnus, tam tikrus gyvūnus, nekreipdami dėmesio į kitą, jie yra hipokritai. Tai aš puikiai suprantu hipokritiškumą šitą visą. Aš jau sakau, kad man, va, jo, grįžtam prie argumento,
aš nejaučiu to tokio gyvūnam, tipo, kad o Jezu, čia geriau nei žmonės. Daug žmonių taip jaučiasi, iš tikrųjų, kad gyvūnai geriau nei žmonės. Fuck no. Mes ir evoliuciniai grandiniai esam aukščiau, ir intelektas aukščiau, jie yra stipresni, mes vis tiek tapom dėl savo intelekto vėlgi aukščiau. Rasimantas klausimas, ar už viščiuką aukščiau pagal intelektą. Bet jo, tiesiog yra kaip yra, aš to negaliu feikint, tipo. Aš intelektualiai viskai suprantu visą šitą, nu, ir gyvūnų, ir kaip reiktų elgtis, kas būtų moralu ir ne. Bet, jo, jeigu reikia rinktis gyvūną ir žmonės, žmonės, tipo, net Rasimantas, kas yra labai netoli aukščiau gyvūno. Tiesiog, taip, dėja, okei, okay, žiūrim toliau. Iš šito tikiuos, kad nors gims diskusija ir galėsim Discord'e pašnekėti, jo. Ar kaip nori, taip vadink savo laisvalaikį, yra pagrįstas ekspertinė retorika. Tai yra esą kalbi iš žinojimo, o tos retorikos turinys, kaip jau ką tik apžvelgiam, yra motyvacija ir santykiai. Tai taip, TV3 visiškai tiksliai tave charakterizavo, dėdiesi santykio ekspertu. Aš dėduosi tik tais motyvacijos ekspertų, kaip ir parašyta mano aprašyme CEO of hashtag motivacija. Aš tiesiog nesuprantu, kodėl reikia apsimesti idiotu, kai savo paskyroje turi šitai. Daugiau motyvacijos ir adekvačių minčių apie santykius bei gyvenimą mano profilį. Taigi, motyvacija, santykiai ir gyvenimas. O dabar dėdiesi ir politikų. Ideokrasi buvo dokumentika, ne? Jei įeidavai hashtag motyvacija, pačiam viršu. Beje, kas nežiūrėt filmą Idiokrasi, galit pažiūrėt. Aš žiūrėjau jį labai labai senai ir ten ne taip senai, gal prieš porą metų, peržiūrėjau iš naujo. Gan fascinating, gan geras filmas, tipo, man ir tada jis buvo geras, bet tipo, kai kurios paralelės iš tikro, nu, mind-blowing. Ten, sag, holy fuck, jo, žiūrėjau maždaug ten, gal biškai seniau jau, kai Trumpą rinko ten ir panašiai, tipo, tas paralelės, kai kurios buvo, nu, iš tikrųjų, neįtikėtina, kaip fucking taikliai pataikė, neįtikėtina, bet jo, jo, geras filmas. Šui populiariausi video būtų mano. Rasimantai, žmonės, kuriems rūpi tokia informacija, dar ir sekančią Seimo kadenciją neturės balso teisės, tai patarčiau negaišt laiko. Čia yra didesnis pavojus tiems, kurie patikėtų vat, štai šitokį pseudo lyderį. Linas Kontrimas yra dalyvavęs Europos parlamento rinkimuose su valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Kas rodo, ir dar jisai buvo trečias sąraše, kas rodo, kad jisai turi rimtų pažinčių ir ryšių su valstiečių partija. O valstiečių partija yra tiesioginiai taikos koalicijos konkurentai šiuose rinkimuose. Tai kaip tu manai, ar jisai gali būti objektyvus ekspertas šitų klausimų? Jo, Linas Kontrimas su valstiečių partija nesėkmingai kandidatavo į Europarlamentą prieš 5 metus. Tu dar gegužę reiškiai paramą Ignui Vėgėliai. Nori pabandyti spėti su kokia partija, jis dabar eina į Seimą. Plius Linas paliko savo žmoną su 2 vaikais, tai aš manau, kad va jisai tai yra santykio ekspertas. Vaisai tai yra santykio ekspertas Wunderkindas. Be to, kad tai yra antras debiliškas at hominem lino daržą, aš nelabai suprantu, kokią rolę jame atlieka visa ta ironija. Taip, ši informacija ne tik paliudyja, kad jis turi daugiau patirties santykiuose nei tu, nes aš vis dar neturiu jokio pagrindo manyti, kad tu apskritai kada nors esi tokius turėjęs, šiaip net labai priešingai, bet ir parodo, kad Linas, su sąlyga, kad Matas ir Marius nėra dviniai, yra turėjęs 2 lytinėms suitim. Zaibal jau jį žiūrėjo, davai kokį politinį lavoną. Oi, ne, mes po šito video, eikia, žiūrėsim į politinį vieną lavoną bent jau. Šiaip gal ir porą ten skaitytis, bet jo, dar ne, šitą užbaigsim, čia too fucking good rausnimas Rasimanto. Daugiau nei tu, rezultatu 2-0. Žmogus, kuris negerbia moteris. Šioje vietoje savo atsako vaizdo įrašė Rasimantas pertraukė Lino mintį ir įterpė 2 ištraukas iš 2 savo TikTokų, kurios esą paneigė politinės komunikacijos eksperto teiginį apie nepagarbą moterim. Moteris turi būti gerbiama. Turi būti mylima. Mylėkime moteris. Gerbkime moteris. Ne, Sautru. Šonsnuki, parodik klipus pilna apimtimi. Iki galo. Moteris turi būti gerbiama. Turi būti mylima. Ir už suteiktą meilę atgal bei paklusnumą apdovanota ir įvertinta. Na štai, kaip greit sugrįžom prie paklusnumo. Bet trūksta tik virtuvės komplekto. Moteris yra pats nuostabiausias dalykas pasaulyje. Moteris yra šventovė, kuri viską išgydo. Nusiveskite savo moterį į Ikėją. Joms ten labai patinka. Akivaizdu, kad per anksti prasižiojau. Kai nesusitikt su mergina, nors žinai, kad jai mėnesinės. Moterį, kuri yra liūdna, gyvenanti skurde, tingi, gali išgelbėti sėkmingas vyras. Vyra, kuris yra liūdnas, gyvenanti skurde, tingus, gali išgelbėti tik jis pats. Tokia realybė, tokia realybė. Bet mes, vyrai, esam kontrolė. Mylėk ją, saugok ją, brangink ją. Gerbk ją, bet jeigu neklausys,
pakeisk ją. Mylėkime ir gerbkime to nusipelnusias paklusnes moteris. Net nebejoju, kad visi 38% šio kanalo prenumeratorių ką tik tiesiog... Aš bandėjau nebiškai dabar nusivėjau čia tą, ką jūs skaitėt. Jeigu, actually, jeigu pradėtų, pavyzdžiui, maisto pakaitalus gaminti gerus, kurių skonis ten nesikeičia, nu gali biškių kavos vos keistis. Aš sakyčiau, kad mes turėtumėm pereiti prie to dirbtinio tipo meat, žinai, kad nebekankint gyvūnų. Aš sutikčiau, tipo, tai yra tie dalykai, ką mes ir, nu, ir darom, realiai mes nugalim savo biologiją, savo impulsus per savo intelektą, eventually, ir savo sugebėjimą, tipo. Tai aš visiškai būčiau už tiesiog problemą, kad to nėra dabar. Bet, tipo, jo, aš būčiau už tai, kad, jo... Nes ten dabar tie visi, kaip ten tie vadinas, nu, tie netikros mėsos ir ten panašiai. Nes, nu, tie patys Rasimanto ir Redpillerio argumentai, kad, tipo, nu, taigi vyras biologiškai turi ten išpisti 100 moterų, nes taigi tai biologija surėdė ir čia prigimtis tokia ir, tipo, okei, bet mes esam ne, kaip čia, ne akmens amžiaus unga-bunga čuvakai, mes turim tą aukštesnį intelektą ir mes galim racionaliai mąstyti ir priimti sprendimus ne tik impulsų kažkokių pirmykščių valdomi. Tai ir skiria mūsų nuo primatų, mūsų intelektas ir mūsų gebėjimas padaryti kažką ne tą, ką impulsas gal mums diktuotų. Čia yra žmonijos tas pliusas, kuom tu skiries nuo gyvūno. Tai jo... Ir ko nuo pagarbos. Moteris nemiega su tais vyrais, kuriuos jį myli ar kurie jai patinka. Moteris miega su tuo vyru, kurį gerbė. Jeigu aš paprastai noriu pakalbėti su moterim, tai geriau jau aš pasirinksiu skirti laiką savo mamai. Jei paskambinsiu, su jie susitiksiu. Negu būsiu su moterim, kuri manęs negerbė. Ne, tai mes visi ir taip puikiai, Rasimantai, matome, kad vienintelė moteris tavo gyvenime yra nebent tavo mama. Tau to nereikia glaistyti kažkokiam papildomom aplinkybėm. Iš principo sunkiai gerbė save arba visus kitus. Pritariu ir papildyčiau, jog žmogus, kuris negerbė ne tik moters, bet negerbė ir kito vyro, apskritai žmogus, kuris negerbė kito žmogaus nepelnytai, jisai negerbė savęs ir negali gerbti savęs ir jisai yra blogas Sautru. Žmogus. Visuomenėje. Reikia gerbti visus, ar tai būtų įgi kasininkas, ar tai būtų Lietuvos prezidentas, ar tai būtų tas pats... Išskyrus moteris. Jeigu moteris, tada negalima gerbti, reikia primetinėti savo taisyklės, o jeigu dar moteris permegojus su dviem vyrais, oi, tai apie pagarbą net pamirškim, čia kurva užsipisus, o Jėzau. Tiesiog, įdomu, jis pats savį girdi kartais, ar ne, taip pakeit. Linas Kontumas, reikia gerbti visus iki kol... Jie nenusipelno kitaip. Čia bus pirmas ir vienintelis kartas šiame epizode, kai aš pagirsiu Rasimantą, nes jis ką tik pateikė idealų, tiesiog vadovėlinį tipinio šūdino populisto atsakymą, kas yra jo partijos ir partijos koalicijos kandidatų arkliukas. Žiūrėkit, Kontrimas pasakė... Žmogus, kuris negerbė moters, iš principo sunkiai gerbė save arba visus kitus. O Rasimanto tiesioginis atsakymas į šią išvalgą buvo... Pritariu. Ir čia yra viskas, ką jums reikia žinoti, nes paskui sekė 30 sekundžių klasikinis nukreipimas. Banalus paistymas apie tai, kokia turi būti pagarba ir kas jos nusipelno. Reikia gerbti visus, ar tai būtų iki kasininkas, ar tai būtų Lietuvos prezidentas. Rezumuojant, Rasimantas tiesiog pats pritarė, kad negerbė nei moterų, nei savęs, nei visų kitų. Reikėtų pas psichologą kreiptis. Pas jį su psichika biškai negerai. Su psichika negerai. Tai kaip vyras gali būti psichiškai sveikas, kai mėnuo, kuris yra skirtas atkreipti dėmesį į vyro psichologinę sveikatą? Pala. Tai jis vėl sutiko su išvalga? Pas jį su psichika biškai negerai. Su psichika negerai. Tai kaip vyras gali būti psichiškai sveikas? Okei, tai kaip sakoma, sutikimas yra pirmasis žingsnis. Bravo. Tai gal tada ieškokis terapeuto, o ne rinkėjų. Ko tu nori? Ko tu nori, jeigu nori? Tai eik ir pasirink. Get some help. Žiūrėkit, taip, aš suprantu, kad kaltinti kažką psichiniais sutrikimais nėra gero skonio kritika, jeigu taip galima vadinti. Aš sutinku, kad tokia retorika gali stigmatizuoti plačiai paplitusią socialinę problemą, apie kurią mes turėtume kalbėti daugiau, drąsiau. Rasimantas Daunas, I don't give a fuck. Ir be jokios abejonės nediskredituoti tų, kurie su jie susiduria. Tikrai taip. Bet peržvelgęs visą Rasimanto turinį, aš realiai, visiškai nuoširdžiai manau, kad jis tiesiog turi kažkokių neišspręstų, nekonsoliduotų praeities šešėlių, kuriuos išaiškinti ir paleisti jam galbūt padėtų kvalifikuotas specialistas. Tai turi absoliučiai bendrą ryšį su
to konkretaus asmens psichologinėmis savirealizacijos problemams. Mėnuo, kuris yra skirtas atkreipti dėmesį į vyro psichologinę sveikatą, yra užgožiamas LGBT gėjų paradu. Visų pirma, esu tikras, kad gėjai nedarė parado visą mėnesį, okei? Okay? Man atrodo, kad tai būtų gana sudėtingai išpildomas renginys. Bet visų svarbiausia, kam tau, Rasimantai, reikia mėnesio, kai tu pats tvirtini, kad vyrai apie savo emocijas negali kalbėti nė dienos. Prieš galvojant apie save, turi pagalvoti apie kitus. Toks vyro darbas. Tu negali turėti laiko skūsti ar jausti emocijas. Kiekviena diena yra darbo diena ir laimi bei išvien. Life is a struggle, true, so true. Gerai, Genil, tai kas nutinka, jei nesi stipriausias, ištvermingiausias ir geriausias, kad ir ką tai reiškia. Mes, lietuviai, pirmaujame pasaulyje pagal savižudybę. Oh, no. By the way, visuomenė gali... Mes tokią sukūrėm visuomenę, tą laisvą vakarietišką, kad gali ne tik kad egzistuoti, bet ir visai dar neblogą gyvenimo kokybę turėti ir labai silpni, ir protiškai neįgalus. Čia, nu, norit nekeskit tos santvarkos, bet aš manau, čia yra geras dalykas. Tai, kad išlieka tik stipriausiai, ne. Dabar yra, gal kažkada ir buvo taip, true, nu, kur ten turėjai arba tigrą sumedžiuosi ir turėsi ten mėsos ar ten mamutą, arba numirsi, jo, tuo metu taip. Bet vėlgi, mes, kaip žmonės, sukūrėm tokią visuomenę, kur neįgalus esi, okei, tu turėsi prieimą į parduotuvės, tu galėsi funkcionuoti ir pilnavertį gyvenimą gyventi. Ir čia yra geras dalykas. Čia yra pagirtinas dalykas. Čia yra absurdiškas visuomenės pasiekimas, kad net žmonės su negali, kurie nėra patys stipriausi, jie gali realiai labai neblogą gyvenimą gyventi nepriklausomai nuo savo negalios. Bet Rasimantas, taigi, alfa vyras. Beje, ir aš, ir Rasimantas senais laikais būtų pirmi, kurie numirė ar padurti būtų. Nei užsikačialinę, nei ten stiprus, nei ten su kardais, blėt, ar jėti mokam kažką daryti. Aš moku jepinti prie šito mikrofono. Rasimantas moka tik tokus daryti. Tai tuose laikuose, kai stiprybė buvo iš tikrųjų išgyvenimo reikalinga ir panašiai, mes būtumėm padvėsi jau senai. Tai jo, bet mes gyvenam visuomenėj, civilizuotojai, kur visiškai su skirtingais, kaip čia, gabumais tu gali funkcionuoti, net jeigu kitų neturi, ar ability tavo kitoks. Jo, anyway. Ir geriausias, kad ir ką tai reiškia. Mes, lietuviai, pirmaujame pasaulyje pagal savižudybių skaičių. O kas daugiausiai daro savižudybių? Ajo, savižudybių skaičius, jo, vėlgi, aš visą laiką tą paminėsiu. Savižudybių skaičius Lietuvoje krenta kiekvienais metais nuo nepriklausomybės. Jau 30 metų savižudybių skaičius krenta. Sovietinė trauma Lietuvoje buvo tragiškas dalykas. Jeigu kažkaip užlydot pas mane jaunesni žmonės ir panašiai, savižudybės yra aukštos ne dėl to, kad konservatoriai blogi ar čia dabar gyvenimas blogas. Dabar jos mažėja kaip tik. Mažėja dėl to, kad gyvenimas gerėjo. Bet savižudybės buvo neįtikėtinai aukštos, nes jūsų tėvai, seneliai ten ar panašiai tragiškom sąlygom gyveno, tragiškoj santvarkoj. Alkoholizmas, neviltis, depresijos, kur nieks net nešnekėjo apie tai ir negalėjo šnekėti. Kur tas senas mąstymas, kad tu vyras ir tu nelaimingas ir sergi depresiją, tu negali niekam pasakyti apie tai. Vienintelis dalykas, ką tie žmonės tada darydavo, realiai nusigerdavo iki mirties arba nusižudydavo arba šitaip. Tai čia yra tas senas dabar. Vyrai gali kreiptis terapijos, apie tai yra šnekama, kas padeda. Labai daug dalykų padeda. Ir gyvenimas biškai geresnis, todėl, nu, ne biškai, šiaip daug geresnis, padeda. Todėl savižudybės krenta. Bet jau, Rasimantas būtent ir yra tas, kuris nelabai supranta, dėl ko tos savižudybės buvo aukštos. Ir aišku, jums nepapasakos, kad jos krenta, vis dar pasakys, kad jos tiesiog aukštos yra. Bet dėl to buvo kalti sovietai ir tragiška santvarka. Ir tas visiškas nesugebėjimas kreipti dėmesį į žmogaus emocinę būseną. Ką Rasimantas realiai ir advokatuoja? Kad tu būk stiprus ir ten ir panašiai. O, nu, nežinau, gal jis biškai sutiktų, tipo, bet į vyro emocinę būseną ir į terapijas reikia žiūrėti atitinkamai. Gal jis ir pritartų emocinę būseną žiūrėti, bet nežinau, koks jo požiūrės būtų į terapijas, aš nežinau tiksliai, kaip jis išsuktų tas, bet jo, anyway. Maujame pasaulyje pagal savižudybių skaičių. O kas daugiausiai daro savižudybių? Daugiausiai žudosi vyrai. Ai, nu va matai, kaip nepatogiai pasisuko stalai.
Ok, vardu. Gal dar turi kokių išvalgų apie vyrų psichinę sveikatą? Depresija, ypač jeigu esi vyras, neegzistuoja. Nepykit, man teks pasikartoti. Aš tiesiog nesuprantu, kodėl reikia apsimesti idiotu, kai savo paskyroje turi va tokius perlus. Taip tu gali jaustis liūdnas, taip tu gali jaustis prislėgtas, bet tau nereikia valgyti tablečių ir klausytis daktariukščių tam, kad pasveiktų. Viskas, ką tau reikia dabar padaryti, tai užsidėti kedus. Tai nusipirkti mano kursus. Čia Andrew Tate, by the way, visiškai tas pats. Depression isn't real ir panašiai. Išeiti į lauką ir pabėgioti aplink savo rajoną bent jau valandą laiko. Na, kažkas tikrai nepraktikuoja to, ką pamokslauja. Taip užsitikrinsi savo teritoriją ir pajusi, ką reiškia būti vyru. Bėgimas yra puikus meditacijos būdas, padedantis pravidinti galvą ir įpūsti naujų idėjų. Bet jis nėra pavaldus lyčiai ir neturi nieko bendro su teritorija, nes mes ne fucking šunys. Kai yra problemos su galva, mes jas sprendžiam su kūnu. Kai yra problemos su kūnu, mes jas sprendžiam su galva. Na, tokiu atveju aš dar kartą labai atsiprašau, bet turiu pastebėti, kad jeigu tu savo galvos problemas sprendi su šituo kūnu, arba jeigu šitas kūnas galvoja apie sprendimus priimtus su tavo galva, tai atsako į labai daug klausimų. Ir žinai, kas liūdniausia? Kad tu žiauriai šleikščiai apsimeti, kad tau į visą tai nenusispjauti. Dauguma, kurie žiūri, net nežino, jog birželis yra vyrų psichologinės sveikatos mėnuo. Nes daugumoje šalių taip tiesiog nėra. Visame pasaulyje pats populiariausias mėnuo skirtas atkreipti dėmesį į vyrų sveikatos problemas, tokias kaip prostatos vėžys, sėklidžių vėžys ir vyrų savižudybė, yra lapkritis, kitaip vadinamas Movemberiu arba No Shave Novemberiu, tai yra nesiskutimo lapkričiu. Vyrai solidarizuojasi visą mėnesį augindami ūsus arba iš vis nesiskusdami. Neatsitiktinai būtent lapkritį ir yra tarptautinė vyrų diena, lapkričio 19. Bet čia net netame esmė. Pabūsiu nepopuliarus ir pasakysiu, kad... Pala. Tu yra su rezultatą... Kurių metų mes auginom, actually, tą No Shave November ir praktikavom aš to. Plėt, kurie čia metai buvo? Čia labai senai buvo. Oh my goodness. Jėzus, what karotis. Kurie čia metai buvo? 19? Ne, 18. Ne, aš dar turėjau ilgus plaukus turėti. Čia buvo 16? Aš turiu rasti tą fotką dabar. O taip, 16. Taip. Prieš tapant karalium, taigi aš dar buvau ir Jėzus Kristus. Pala, aš turiu kompiliaciją ir jo, ir pasileidęs plaukus, susirišęs ir paskui apsikirpęs jau. Ir jo, taip, ponas Jėzus. Prieš karalių aš buvau tiesiog Jėzus. Ir ką jūs į tai, heiteriai? Ką jūs heiteriai į tai? Pala, mes su NBS dar turėjom, atrodo, nes mes abu dauginom tuo metu. Ai, nebeškosiu tos. Oh man, prekia, kaip laikas bėga. Čia 15 metai, jo, čia 15 metai. 9 metai praėjo, my goodness, gerai. Tik apskritai visi tie simboliniai mėnesiai yra šūdas. Jeigu yra rimtos socialinės temos ar problemos, kurios reikalauja visuotinio švietimo, tai joms dėmesį reikia skirti visada ir nuolatos. Čia kaip tas banalus lozungas. Savaitė be patyčių. Tai gal pabandom gyvenimą be patyčių. Su tokiais rasimantais neiškešiau nei 3 minučių, bet jūs suprantat apie ką aš. Birželio 30-osios naktį laikrodžių išmušus 12 gėjai netampa heteroseksualai, supranti? Metai turi tik 12 mėnesių, o iniciatyvų yra begalė. Pavyzdžiui, vien JAV gegužės mėnuo yra dedikuotas gal 19 skirtingų dalykų. Bet kas yra dar geriau, tai kad šitas marškinis suskis. Kiaulės akimis apsimeta, kad jam rūpi vyrų savižudybės, kai norit pabandyti spėt, kam yra dedikuotas rugsėjis, mėnuo, kai jis išleido šitą apgailėtiną pasiteisinimą atsakui, savižudybių prevencijai. Mėnuo, apie tai kalbėti. Per kurį mes turėtume šviesti visuomenę apie tai. Yra toks labai geras angliškas išsireiškimas Don't give me this shit. Tu turi 55 tūkstančių sekėjų platformą. Per 4 metus TikTok'e tavo paskyroje nepasirodė lygiai nei vienas vaizdo įrašas, kurio šviestum visuomenę vyrų psichinės sveikatos klausimais. Nebent tu šituos tokiais laikais. Nesižudykis, gyvenimas ir taip rūdo kiekvieną mielą. Savižudybė, nedaryk to, net nebandyk. Jeigu tu nori nusižudyti, nedaryk to, net nebandyk, atvės. Bet pamatęs juos, aš nejučiom instinktyviai pradėjau naršyti Ermitažo katalogus dėl virvių selekcijos. Aš nežinau, iš kur jis tiek tų videose nutraukė, aš net nerašiu, jeigu ieškočiau, bet
čia kas būna, kai daro video ir actually researchina ir panašiai, o ne tiesiog react contentą padaro kaip aš. Jesus, kiek jis atkas ir kiek jis turėjo žiūrėti ir paskui sudėliotų video, čia tiek darbo reikalauja iš tikrųjų ir pastangų. Oh no. Tai jos, na ir dar turi tuos du, kuriuose su iššauktiniu švarku žviegi nuo kampinės sofos, kad tikri vyrai wow. neturi emocijų ir depresija neegzistuoja. Bet vietoje tai mes birželį matome tik tais brukamas vaivorykštės spalvas. Turiu tave nuvilti, bet čia greičiausiai bus grynai tavo algoritmo personalizuotas naujienų ir turinio srautas. Jeigu pats nesusivokia, kad skleidžia tokias mintis visuomenėje, tai manau, čia jau yra raudona vėliavėlė. Graži, iškalbi mergina, pakvieskite ją kas nors į pasimatymą. Pakvieščiau aš, bet kaip girdėjome, aš turiu raudoną vėliavėlę, tai man jau nesigaus, Pakvieskit ją kažkas į pasimatymą, prašau, nu tokia šaunu. Kviečiu į pasimatymą, nežinau kas jums tokia, kviečiu į pasimatymą. Jeigu galima nuotoliu, Discord'e, pusvalandį pastumt ant Rasimanto ir Redpillerių. Kviečiu į pasimatymą. Bus geras pasimatymas. Bondinsim ant heito šitokių pašlemėkų gerai. Na, čia toks lengvas misoginiškas šunšvilpukas, signalizuojantis, kad moters būti gali įprasminti tik vyras ir toliau demonstruojantis, kad moterys Rasimantui yra tiesiog žemesnio luomo sutvėrimai. Matematika niekam nereikalingas mokslas, nebent tu planuoji dirbti NASA-oj. Savo tvirtą nuomonę šis taikos koalicijos vienmandatininkas. Sautru, matematika iš tikrųjų niekam nereikalingas mokslas, nebent NASA nori dirbti. Nu tiesiog, kaip įmanoma paprieštrauti šitam argumentui? Nu neįmanoma, tai yra visiškai teisybė. Turi ir apie mokymąsi skaičiuoti. Tvirtą nuomonę, mažai kas turi šiais laikais tvirtą nuomonę. Ką parodė pandemija, tai kad per daug žmonių turi tvirtą nuomonę. Ir kad kuo šudinesnis yra tos nuomonės pamatas, tuo tie žmonės tvirčiau laikosi. Jo, jau, Rūta, jo, matematika, ką tu NASA įdirbi? Ir matematika baigus. Ne, bet aš dabar apie Dunning-Kruger'io efektą nesipleisiu. Bet matematika visų mokslo motina. Tai kodėl tada matematikos mokytojai vis tiek uždirba lygiai tiek pat, kiek kiti mokytojai? Mokytojai ne tik matematikos. Turėtų uždirbti daugiau. Mokytojas turi būti gerbiama profesija. Ir atlyginimas, kurį jie gauna dabar, turėtų būti žymiai. Turbūt ironiška tai, kad tie vaikai, kurie žiūri Rasimantą ir klauso Rasimanto, greičiausiai ir yra tie išprotėję, kur negerbia mokytojų, žinai, ten ir šūda malą klasėse. Nes mokytojo atsakomybė labai didelė. Mokytojas labai dažnai bendrauja ir yra susieta su mūsų ateitimi, kadangi jisai daug laiko praleidžia su mūsų vaikais, o vaikai yra ateitis. Jo, tai gal kitą kartą tokį TikToką ir padaryk, kad mokytojai yra be galo svarbi pamatinė mūsų visuomenės dalis nusipelnant aukštų algų ir prestižinio pripažinimo, o ne šitą šūdą. Aš tavęs prašau ir tau leidžiu neiti į matematikos pamokas, nustoti švaistyti savo laiką ir savo smegenų energiją. 28 tūkstančiai laikų. Aš niekada nesupratau, ant kiek žemo intelekto tu turi būti, kad tau šitas argumentas atrodytų bent iš tolo patrauklus. Kur dar tu taikytum tokią debilišką logiką. Mokytojai suteikia bazinės žinias, kurios padeda orientuotis ir naviguoti po pasaulį. Tai... Ne, ką tu čia nusišneki, durniau? Gatvė visko išmoko iš tikro. Gyvenimas ir gatvė visko išmoko, o ne mokytojai. Ką tie mokytojai išmano? Kas kita, kaip įrankiai, kurių panaudojimas jau priklausys nuo tavęs pačio. Ar Lebronui Džeimsui vidurinėje mokykloje reikėjo treneriui Drew Joyce'ui antrajam spjauti veidą, nesgi matai, jis nekas daugiau kaip vidurinės mokyklos treneris. Ar bet koks kitas sėkmingas sportininkas, verslininkas, mokslininkas, bet kas, atsigrėžė į savo pirmosius mokytojus ir galvoja, nevykėlis tiek nevirino, kiek aš dabar. Čia yra tiesiog maištaujančio vieno matkės kontro neišlaikusio paauglio minčių procesas. Ir iš viso, gyvenime reikia pinigų tam, kad išgyventum. Ką tave gali išmokyti žmogus, kuris uždirba vos 1000 eurų į mėnesį? Vėl. Kokia jo deklaracija? Kiek jis turto turi? Ja, pagal šitą logiką, nors turėčiau tai tiesiog vadinti ne logiką, gimtųjų kalbų pedagogai visi iki vieno turėtų būti multimilijardieriai, nes tik jų dėka mes apskritai susikalbam su savo aplinka. Bet kaip ir prieš tai sakiau, tokia išvada į galvą gali šauti tik labai infantilaus mąstymo individams. Kad jau prakalbam apie tokius, esu tikras, kad šita akademinė diarėja neatsisuks prieš Rasimantą momentaliai. Į Seimą, kuriame parlamentarai gauna bent du kartus didesnę algą nei klydžios minėti matematikos mokytojai, kandidatas eina su štai tokia anketa, kurioje nurodo, kad neturi nei... Čia šitas, oh my god. Nei deklaruojamo turto, nei jokių pajamų. Taigi deklaruotas turtas 1500 eurų, tai čia neturtas? Taip, tebūnie pusantro. What? Aš galvoju, jog jį papušinai, kad čia, nežinau, kokia nors, aš investavau viską ir, nu, aš nežinau, kokia...
ant kripto nepajo dar ką. Ne, ne, ką, štuka 500 čia neturtas, blėt? Neturtas, bet kaip pakomentuosi savo pajamas, o tiksliau jų stygių? TV3 bando pateikti taip, kad... Jie... Kaip jie meluoja, aš tik turiu turto, nu. Aš turiu... Visą laptopą turiu. Nu, kaip jie gali meluoti? Mainstreamnė žiniasklaida. Jeigu tu nesi turtingas, jeigu tu nesi prasilobęs ir neturi tūkstančių, tai tu esi niekas. Tavo žodis yra nulis. Tu turi eiti, vergauti. Oh, no. Ir jeigu tau pasiseks, kai kažką sutaupysi, kai kažką turėsi, gal tada galėsi šnekėti. Bet... Čia reikia sad violin dabar užleis grinai, koks jis vargšas. Grinai, ką, jo negalima klausyti, nes jis ubagas, nu ir turto neturi. Kai kažką sutaupysi, kai kažką turėsi, gal tada galėsi šnekėti. Bet iki to tai... Amazing. Iki to tai tu esi nulis, tavo žodis yra nulis, tu negali turėti nuomonės, tu negali šnekėti. Koks ten yra išsireiškimas? Jeigu atrodo kaip antis, plaukia kaip antis ir kvaksi kaip antis, tai tikriausiai, kad yra antis? Bet per TikTok'ą toks sėkmingas, TikTok'as monetizacijos realiai neturi. TikTok'e tu gali turėti ten milijonus peržiūrų, prašai nieko neužsidirbsi. TikTok'e ten galima, man atrodo, aš tiksliai nežinau, kai užsidirbti nebent ten laivus darai ir tau nu, donationus meto tuos visus ten tigrus ir panašiai ištisai. Kaip suprantu, jis to nieko nedaro, tai ten, kad turi peržiūrą, sėkėjų, tai nieko nereiškia. Tik to, ko peržiūrą sėkėjų, nieko nereiškia. Jie tą populiarumą, kai kurie gali paversti, pažiūrėjant, YouTube, persikelti ir monetizuoti kitais būdais, bet Rasimantas gal ir mėgino su tais podcastais kaip triggeris ir viską, nu, bet jie ten nesusilaukia jokio ten ypatingo palaikymo ir panašiai. Bet jo, TikTok'as iš esmės, tu gali ten būti belinkiek populiarus ir prašai nieko neužsidirbsi iš jo. Nebent vėlgi darysi laivus ir žmonės tau donatins iš esmės. Rasimantas jau bent trečią kartą apsimeta idiotu ir aš pradedu įtarti, kad žodis apsimeta yra verbalinis apsišaukelis. Niek vanka, niekas tavęs nereikalauja kalnų turtų, kokį šūdą tu čia paistai. Tiesiog nulinės pajamos leidžia daryti prielaidą, kad tavo finansai nėra skaidrus. Arba jie yra finansiškai neraštingi ir nesuvokia, ką šitas dokumentas reiškia, arba jie turi nelegalias pajamas. Ai, kad atrodo, jo, supratau. Aš tavim tikiu. Aš no, visiškai absoliučiai. Tokį imidžą ir parduoda tie influenceriai, tipo, nu, kai kurie tokį ir mėgina parduoti, kai labai sėkmingi. Ten neveltui tas, čia dabar video, kai kurie, man atrodo, išėjo, kur aptarinėja, ten ir reaguoja į tą, kaip influenceriai nuomojasi, tipo, o, privačius lėktuvus, bet iš tikrųjų ten yra studija padaryta, kaip privačius lėktuvus, kur influenceriai gali ateiti nusifotkinti, tipo, tiesiog, jo, feikina tą savo, kaip čia, tikrumą ir pinigus, jo, influenceriai tai jau daro ilgą laiką. O tie red pilleriai ypač, kur kasdieną šneka, kiek ten moterų turi ir kiek už daug uždirba ir kokia yra alfa. Čia didžiausi loseriai, tai aišku viskas yra fake. Tipo, jo, okei. Okay. Bet čia tikiu tavo turto ir metinių pajamų mokesčio deklaracijomis, nes dabar jau esu iki galo įtikintas, kad tu tiesiog gyveni su mama ir ji tave išlaiko. Jeigu jai reikia 100 eurų antakiams, tai duok jai 500. Kokius 500, o tu iš medžio iškritai? Ką tave gali išmokyti žmogus, kuris uždirba vos 1000. Aš turiu vieną geresnį. Ką tave gali išmokyti žmogus, kuris nieko neuždirba? Pilietiškumo. Nes jeigu toks mulkis kaip klydžia jūsų nepaskatins pakelti šiknų ir eit balsuot, tai tada nežinau kas. Kita savaitė yra pirmasis Seimo rinkimų turas. Pagrindinė rinkimų diena 13, o jau 8-9-10 dienomis bus galima balsuoti iš anksto. Na, rytoj jūs. Einam, labai prašau, ir balsuojam. Nerinkit rusifikuotų galvijų, nerinkit tokių vaflių. Aš išeinu iš vaflinės. Gyvenime vaflių taipogi pasitaiko. Egzempliorius numeris vienas. Pasiskaitykite partijų programas, pasižiūrėkite debatus, pasidarykite testą mano balsas.lt portale. Dar kartą labai prašau, būkite atsakingi, būkite pilietiški ir būkite aktyvūs. O jeigu norite dar labiau prisidėti prie demokratijos šventės, tai prisiregistruokite į nepriklausomų rinkimų stebėtojų gretas. Nuorodą į baltųjų pirštinių registracijos portalą rasite šio epizodo prašymo pačiame viršuje. Balsavimo pažeidimų stabdymui galite skirti nors valandėlę savo dienos. Tikrai niekas jūsų neatlygintinai nesodins ant pilno etato. Širdingai dėkoju. Mes tai galim pakeisti, jeigu laikysimės teisingų vertybių ir neliksim pasyvus, kai renkama valdžia, kad lavonai neįsirinktų lavonų. Kad lavonai neįsirinktų lavonų. 7 turtingiausi žmonės Lietuvoje. Pirmoje vietoje Rasimantas Klydžia. Ką tu čia darai, toj šūdų dėžiai, seniuk? Už manęs požeminė perėja. Gyvenime būna požemių taipogi, bet tu juos neį. Žiūrėk į dangų, žiūrėk į tolį. Požymiai bus už tavęs, jeigu juos nežiūrėsi, ten ir nepakliūsi. What the fuck are you talking about? Kas iš bezdonių? Tu pasiėmęs telefoną,
scrollini TikToką. Viskas aišku su tavim. Aš čia iš tuščio į keurą nepilstu. What is all this here then? Asmenybė išlieka visam, o išvaizda ar taip susinešios. Well, you would know. Тут Украина, тут пацаны не знают страха. Русский военный корабль иди на... Расимонтас Клинча. Картуме стипрус. The fuck is this? Vieno draugo. Kur heiteriai jūs esat? Parašykit, palikit. O, nėra to klipo, kur jisai ten vem ir lužinėja. Palikit komentarą, pasijuokim kartu, davai. Okei, supratau. Wow, geras video iš Demiko, šiaip tikrai gerai sumontuotas, sueditintas, šiam actually darbo įdėta. Nice. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man